О! Что там? О! Покабукас? Вот это. Отлой. О! Шипот весь сову. Здесь он. Смотри, у меня гус весь. Гележес. Гележес, да, лаба еще. Вот реки висяк, еще ленты. Вот это по два каста. Pakei. Būtų galima tikrinti jau. Nes vis tiek kaip iš parkas susiaurinti. Я боюсь копать. Потому что всегда кто-то найду. Ну, я все еще лопаю. Я? Давай. И таркас потяг. Все, таркас. Я верю, остатились. О! Что там? О! Покабукас? Вот это. Отлой. О! Это что такое? Это что-то. Подвеска. Подвеска, она называется кляво секло формы. Формы. Ретто. Не, знаю. От 5 до 8 больше секунд. Где-то видно, бишки по пасху келей жоджис. Paimk, na, keli žodžius. Fonas. Pradėjom archeologinius tyrimus ir tarkasą, galima sakyti, parinkam visiškai atsitiktinai vietoj. Pakilusi kiek nors šiek tiek kalvelijos, jos viršuje. Ir taip netikėtai, žinoma, tų signalų čia yra, bet gali būti ir nemažai šiukšlių. Bet štai pirmasis iš perkasos ir nes iš paties paviršiaus, tai yra klevo sėklos formos kabutis. Ir iš esmės pilnas. Pilnas, tai. Ir atrodo, tie iš ankstiniai duomenys iš 20 amžiaus ir 19 amžiaus pabaigos, kad čia gali būti vidurinio ir vėlyvo geležies amžiaus kapų, panašu, gali būti teisingi. Tik tai mes tyriam visiškai atitiktinį vietoj tarp saugumo kapinyną ir tarp surasto antroje, kurį sprendėm irgi prieš 4 metus pagal kelis radinius. Tai atrodo, čia kol kas, aišku, pradžioje sunku pasakyti, bet atrodo, čia gali būti to kapino ribos nemažas. O amžius koks? O amžius, nu tai taip, žinoma, aišku, kol kas taip sprendžiam labai aptakiai, bet 7-8 daugiausiai, gali būti plėstis ir šiek tiek daugiau, bet